Labai diena, sakau visiems susirinkusiems taip gausiai į istorinės prezidentūros audiencijų salę. Šiandien tikrai yra neeilinė proga, dėl ko visi mes čia atėjome. Šiandieną minime Lietuvos Respublikos prezidento Antano Smetonos 150 metų jubiliejų. Iš tikrųjų, šie istoriniai prezidento rūmai jau yra matę ne vieną prezidento jubiliejų. Pats iškilmingiausias, garbingai atšvęstas buvo prieš 90 metų, 1934-aisiais, net 3 dienas rugsėjo mėnesį, visa Lietuva šventė prezidento 60-metį. Istorinė prezidentūra labai gražiai ir iškilmingai jau minėjo 140-asias gimimo metinės. Na ir dabar mes vėl tęsime šio prezidento jubiliejinę tradiciją ir minime jau 150-asias gimimo metinės. Šis renginys yra Lietuvos Respublikos prezidento Antano Smetonos jubiliejinių metų programos dalis. Ir labai džiugu, kad šį projektą, kuris tęsiasi visus metus, finansuoja Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Tikrai labai džiugu, kad mūsų tarpe galime matyti ir artimiausius prezidento šeimos palikuonis, tai yra prezidento brolių ir seserų vaikaičius, taip pat garbius valstybės politikus, turime ir kultūros ministrą, turime Seimo narių, turime Europos parlamento buvusių narių, turime Lietuvos Šaulių sąjungos atstovus, turime Kauno miesto tarybos narių, turime labai garbių svečių. Tai labai tuo galime džiaugtis. Na, o pradedant galima pasakyti, kad išlikusiame Antano Smetonos krikštų metrikų nuoraše galime perskaityti, kad kūdikis gimęs 1874 metų Liepos 28, o pagal naująjį kalendorių rugpjūčio 10 dieną Vadoklių apylinkėje Užulenio kaime valstiečių Romos katalikų Jono ir Julijono Smetonų teisėtoje santuokoje Šilų bažnyčioje buvo pakrikštytas Antano vardu. Antanas buvo 6 vaikas. Iš viso šeimoje augo 7, tai Ignas, Motiejus, Marijona, Juozas, Morta, Antanas ir Julija, arba Julijona kitur rašoma. Kadangi į jubiliejus pirmiausia tradiciškai visada kviečiami artimiausi giminės, taigi tos tradicijos paskatinti ir nutarėme šį kartą į istorinę prezidentūrą sukviesti artimiausius Lietuvoje gyvenančius prezidento Antano Smetonos giminaičius ir išgirsti jų pasakojimus apie Smetonų šeimą, prisiminimus apie brolį prezidentą, o tuo pačiu padiskutuoti apie tai,
kas buvo kalbama tik siaurame šeimos ratelyje. Pavyzdžiui, kuo buvo ypatinga šeima išauginusi Lietuvai prezidentą? Arba kaip artimieji didžiavosi prezidentu tapusiu Antanu? Kiek pačiam Antanui buvo svarbus ryšiai su broliais ir seserimis? Na ir apskritai, kokį krūvį Smetonos pavardė turėjo tarpukariu ir kokį pavojų ji reiškė sovietinės okupacijos metais. Kaip buvo puoselėjimas ir yra puoselėjimas Smetonų šeimos palikimas šiandienai. Taigi, šiandieną prisiminsime šią didelę aukštaičių šeimą, iš kurios ir kilo prezidentas Antanas Smetona. Na, o apie tai renginyje mums papasakos Antano Smetonos brolio Igno anūkai. Noriu pristatyti čia sėdintį Rimantą Smetoną, Jolantą Baltrūnaitę, brolio Motiejaus anūkę Sigutę Smetoną. Apie seserį Mortą mums pristatys Audrius Kantautas, o apie sesers Marijono šeimą mums kalbės Dalia Strelčiūnienė. O renginį vesiu aš, istorinės prezidentūros istorikė ir muziejininkė Ingrida Jakubavičienė. Noriu pasakyti, kad šį renginį mes ir fotografuosime, ir filmuosime, tam, kad jis išliktų kaip svarbus Smetonų šeimos istorijos šaltinis. O dabar dar norėčiau, kad renginį pradėtumėm muzikinę gaidą. Ir norėčiau pakviesti kantrininkę Gabiją Tatlauskaitę, kuri mums atliks porą kūrinių. Ar aš tau, sesė, nesakiau mėgstamiausios Antano Smetonos dainos fragmentus bei Vytauto Klovos Dvi pjesės.
Norėčiau pakviesti savo prisiminimais, savo pasakojimu pasidalinti Rimantą Smetoną. Tai prašom ir duosime jums mikrofoną, bet šitas reikalingas sąlygas. Ką reiškia būti Smetona? Per daug sudėtingas klausimas, bet vis tiek Taigi, sakyti, kad nieko nereiškia būti Smetona, arba kad reiškia tiek pat, kiek kažkuriai kitai lietuvių pavardė, būtų matyti nenuoširdų ir veidmainiška. Todėl atvirai. Manau, kad būti toje pačioje giminėje, iš kurios kilęs prezidentas Antanas Smetona, yra didelė garbė ir šiek tiek našta. Bet tai priklauso nuo kiekvieno iš mūsų, netgi nuo asmeninės atsakomybės už giminės garbę, už atmintį, už bendraamžių ir būsimų kartų požiūrį į mūsų giminę ir į mūsų prezidentą. Priklauso, žinoma, ir nuo skiriamo dėmesio, jėgų, laiko, savo giminiai, jos istorijai, kiekvieno iš mūsų. Ir čia aš pasinaudosiu gerą progą padėkoti daktarei Ingridai Jakubavičienei už jos nepaprastai vertingą indėlį į, pavadinkime, Smetoniadą, už jos ilgamečius mokslinius tyrimus, už jos knygas, kuriuose ieškoma tiesos, žadinama šviesi atmintis prezidentui ir jo šeimai. Ačiū visų. Dabar glaustai apie praeitį, netolimą praeitį, nes 19 amžius, nuo kurio norėčiau pradėti, labai netoli, lyginant su ilgaamžė mūsų giminės istorija. Nors tie keletas faktų ir vaizdų daugelį yra žinomi, kuriuos parodysiu, pasakysiu, matyt, bet dar kartą pavartykime giminės albumą. Taip, dailininkui Vladui Didžiokui atrodė Antanas Smetonas, o kartu ir mūsų giminės gimtinė Žulinėje. Iš lėktuvo jie atrodė šiek tiek kitaip, gal solidžiau. Kai kurie šaltiniai užsimena, kad Smetonų namo būta kitoje kelio pusėje nei dabar, o tik vėliau, plečiantis galimybėms, vyriausias Kazimieras Smetonas ir Kotrynos Baltakytės sūnus Jonas pastatė naują erdvesnę trobą ant iki šių dienų išliktų pamadų. Čia gyveno Jonas ir jo išrinktoji iš kaimyninio Kartanų kaimo Julijona Kartanaitė. Čia augo jų vaikai, paminėti buvo vardai, bet apie vieną jų, Juozą, tvirtai pasakyti kol kas nieko negalime, išskyrus jo gimimo metus, 1869. Minimos dar dvi datos išvykimo į Ameriką ir mirties, bet jos kol kas patikimai nepatvirtintos. Kitus prezidento brolius ir seseris šiandieną paminėsime visi šiek tiek plačiau.
Pirmiausia, apie jų tėvus. Prisiminimuose rašoma, kad Jonas Smetona, gimęs 1832, buvo kaimo seniūnas, šviesus žmogus, mokėjo skaityti ir rašyti. Jonas buvo Žemaičių vyskupo Motiejaus Valančiaus gerbėjas, ne kartą lankėsi pas jį Kaune. Po 63 metų sukilimo ir caro valdžios įvesto lietuviškos spaudos draudimo iš jo gaudavo knygų lietuvių kalba, skaitydavo savo vaikams, kaimynams. Galime pasididžiuodami sakyti, kad mūsų protėvis buvo ir knygnešys. Šilų bažnyčios šventoriuje yra ši atminimo lenta. Jonas Smetona, sulaukęs 50 metų, 86 rudenį palaidotas Senosios Šilų bažnyčios šventoriuje. Jo žmona Julija mirė po 20 metų, nors jau veikė naujo Šilų kapinės, bet palaidota ji buvo šalia savo vyro. Vyriausiojo brolio Ignas Smetonas ir Marijonas Kačytės Smetonienės šeima buvo gausi, jie užaugino 11 vaikų. Čia jie 32 metais su kaimynais ir svečiais, gal antaninių proga. Nuotraukoje nėra sūnaus Kaziuko matyti moksluose tuo metu ir dukters Pranutės Timinskienės ištekėjusios. Šiek tiek politikos. 26 metais po gruodžio perversmo Antanas Smetona antrą kartą tampa Lietuvos prezidentu. 27 metais jis keliavo per Lietuvą, turėjo daug oficialių priėmimų, susitikimų, pagerbimų. Gal tai buvo ir tam tikra kelio pradžia, taip vadinama Smetonos autoritarizmą. Gal. Tais metais laikraštis Lietuva rašė apie Antano Smetonos ir jo palydos apsilankymą prezidento tėviškėje. Lėne buvo pastatyti garbės vartai. Prezidentą pasveikino Daujėnų Viršaitis, atpasakojimas, čia jo sveikinimas, cituoju. Mums garbė, kad mes iš savo tarpo turime taip garbingą vyrą, tautos vadą, tėvynės mylėtoją. Manau ir tamstai, ponė prezidentė, malonu šis kampelis lankyti, nes su juo yra surištas tamstos jaunų dienų atminimas. Gyvuok garbingas tautos vadė ilgiausius metus, tėvynės garbei ir čia. Žinoma, prezidentas apsilanko savo gimtinėje, susitinka su brolio Igno šeima, su kaimynais. Broliai. Valstietis ir prezidentas. Taip, išraiškingai ir paprastai. Puikios fotografas lydėjusi prezidentą Antano Ingelevičiaus nuotraukos. Savame kaime, gimtojų sodyboj, tarp savo artimųjų, prezidentas, tautos vadas, bet sakant užlūnietiškai, Antanas, su Ignu ir Marijona prie stalo savo sode. Matyt, galima sakyti, kad nuo 27-ųjų prezidentas tėviškėje lankėsi kasmet. Apie tai liudija ir išlikę nuotraukos, prisiminimai, dienoraščiai. Čia prezidentas, Igno šeima su kaimynais, svečiais, tarp jų ir kompozitorius Stasys Šimkus kairėje viršuje. Nuo 31 metų vyko Užulienio kaimo skirstymasis į vienkiemius. Prasidėjo ir Igno kapstatų vienkiemio statyba. Tėvų sodybą iš Igno atpirko Antanas, ją prižiūrėjo sesuo Julijona, o po 33 metų Marijona su 3 dar neištekėjusiomis dukromis, Onutė, Verutė ir Marytė, su sūnaus Jono šeima ir jaunėliu Antanuku persikėlė į kapstatų vienkiemį, bet jau be Igno, nes jis mirė 33 sausio mėnesį. Prie baigiamų vienkiemio, matyti, ūkinių statybų, pirmoje Marijona, prezidentas, Algirdukas Puliranka, Salomėjos, antroje eilėje Marijonas vaikai Genovaitė, Antanas, Eleonora, Salomėja, Jonas.
Čia 35 metais Kapstotose prie naujojo namo. Marijona su dukromis. Onutės vestuvių proga, matyt, stovi pirma kairėje, būsima Čižauskienė. Nėra tik tai Veronikas. Šiek tiek kita tema. Būtinai noriu. Teko skaityti pasvarstymus. Ar Antano Smetonos šeimoje tėvų namuose buvo dainuojama? Tvirtinu, tikrai buvo dainuojama. Ir ne tik šeimoje, bet ir visoje giminėje. Įrodymai parodysiu 2 nuotraukas, man labai jos mielos, brangios, negaliu su jomis nepasidalinti. Taigi, užulinis sutartinių giedotojas, tautosakos rinkėjo Jurgio Dovidaičio pakviestos, Lietuvių tautosakos archyve Kaune, užrašė Zenonas Slaviūnas jų dainas ir sutartines. Dainų įrašai yra išsaugoti, pasiekiami ir dabar. Antras tų pačių užulinio giesmininkio apsilankymas Kauno radiofone jau 38-ais. Dabar galima būtų sakyti, kad vyko tiesioginė transliacija, kitaip ir nebuvo tuo metu iš Kauno radiofono. Savo žodžio apie dainingą Smetonų giminę patvirtinimui giesmininkės įvardinsiu, kaip sakoma, per asmeninę prizmę. Iš kairės Marijona Kadžytė Smetonienė, Igno žmona, mano močiutė, antra Karolina Krikštaponienė, Vasilienė, mano mamos močiutė, jos sesuo Teresė Krikštaponytė, Dirsilė, mano tėvelio sesers Teodoros vyro mama, tetos mama, Marijona Smetonaitė, Jasikolinė, prezidento Antano ir Igno sesuo. Tais pačiais 38 metais Marijono šeimą aplankė netikėta ir skaudi netektis. Mirė 18 metų dukra Marytė ir pilotuodamas Virvietį mokomai naikintuvą žuvo sūnus Kazys, Kaziukas 23 metų, bebaigiantis Kauno karo aviacijos mokyklą. Jaunesnysis puskarininkis buvo. Tai buvo lik įžanga į būsimas mūsų šeimos, mūsų giminės netektis, į likimą panašų į daugelio lietuvių šeimų ir visos mūsų tautos likimą. 40 birželio 15, žinome, daugumai Lietuvos vyriausybės narių priėmus Sovietų Sąjungos ultimatumą, prezidentas su šeima pasitraukė į vakarus. 44 sausį Klyvlende gaisre žuvo prezidentas Antanas Smetona. Tai buvo rusų žvalgybos surengtas prezidento nužudymas, ne tik aš taip manau. Tais pas metais panašių laikų Žulinėje sudegė ir prezidento tėviškės namas. 44 vasarą per Lietuvą slenkant frontui tęsiasi mūsų tautos, giminių, šeimų griovimas ir naikinimas, bet prasidėjo kitas pasipriešinimo sovietiniai okupacijai partizaninis karas. Apie prezidento brolio Motiejaus seserų Julijonos, Marijonos ir Mortos šeimas netrukus išgirsime, o aš trumpai priminsiu, kokio likimo sulaukė mano senelių Igno ir Marijonos šeima. Rusams užėmus Lietuvą, jų sūnus Jonas Smetona buvo suimtas, išvežtas į kalėjimą ir ten mirė. Apie jo likimą žmona Aleksandra ir 4 jų vaikai sužinojo tik tai atkūrus nepriklausomybę. Ta pačią vasarą prezidento sesers Mortos sūnaus, kapitono Juozo Krikštaponio suburtas partizanų būrys, iš kurio netrukus buvo suformuota Vyčio apygarda, davė partizanų priesaiką. Tarp jų buvo ir Igno ir Marijonos jauniausias sūnus, 25, Antanas Smetona, mano tėvelis. 45 gegužės 20, sekminių rytą, susišaudėme su sėsikus stribais ir žuvo. Man buvo pusę metų. Tais pačiais metais Igno duktė Genovaitė Madėjūnė su vyru Juozu ir vaikais išvežti į Sibirą, Krasnojarsko kraštą, grįžo 56. 46. Igno dukters Eleonoros Tribinavičienės vyras Kazimieras suimtas ištremtas į Kazachiją. Po 4 metų Eleonoras su vaikais nuvyko pas vyrą, po 60-ųjų
visi kartu grįžo į Lietuvą, čia to metų šeimos nuotrauka. 47 metais Igno dukters Pranutės sūnus, 19-metis partizanas Kleofas Timinskas žuvo mūšyje, jo tėvas Jonas Timinskas suimtas ir mirė Lukiškių kalėjime. Tais pačiais metais Igno dukters Teodoro sūnus Antanas Dirsė ir kitos Igno dukters Salomėjos sūnus Algirdas Muleranka, gimnazistai, liaudies priešai, žinoma, surengti ir išvežti į kalėjimus. Tai tokia mūsų giminės ir šeimos istorijos graudžioji pusė. Mano močiutė Marijona padėjo mamytei mane auginti, ūkį tvarkyti. Man padainuodavo, prisimenu. Po keliarių metų iš Kapstatųjų persikėlė į kaimą pas Julijoną, ten kartu su dukra Veronika, visos trys ir gyveno. Mirė močiutė sulaukusi 84. Prieš mirtį 61 metais ją aplankius, į mane vadino Untaniuku, mano tėvelio vardu. Čia mūsų visų pamatai Užulėnyje. Galime pasidžiaugti, kad prezidento, jo brolių ir seserų gimtinės vieta Užulėnyje gražiai pagarbiai pažymėta. 99 metais Vilniečių architekto Algirdo Steponavičiaus ir skulptoriaus Aivaro Stasiškio sukurtas sodybos maketas mūsų ir tikiuosi būsimų giminės kartų traukos vieta. Kviečiu jos nepamiršti. Pusbroliai Igno ir Marijonas Vaikaičiai. Susirinkdavome čia, kai apie tokį gimtinės vietos pažymėjimą net nesvajojome, nes buvo dar tik tai 78-ieji. Bet mes vis tiek džiaugiamės, didžiavomės tą mūsų tarpusavio jungtimi, mūsų bendrumu. Tai buvo ir po 10 metų, 88 ten pat, gera prisiminti. Ir jaunimas paaugo, ir mes vis dar gražus savo. Po 30 metų, čia 2018 mūsų didysis susitikimas Užulėnyje. Nors iš 21 Igno ir Marijonos Vaikaičių šiandieną esame lygiai tik dviese su Zenonu Čižausku, bet kadangi mūsų giminė plati, todėl žvelgti reiktų plačiau. Nuo Jonos Smetonos ir Julijonas Kardinaitis 45 provaikaičių. Mūsų atrodo vis dar tuzinas, vis dar laikomės. Todėl neliūdėkime dėl mūsų retėjančių gretų, bet džiaukimės jų augimu. Užtenka tik pasižiūrėti. O kiek mūsiškių bus dar po 10 metų, jeigu susitiksite. Todėl prašau, nenutolkite. Mūsų pagarbą prezidentui Antanui Smetonai ir visai giminiai iki tolimiausių protėvių belieka perduoti ir patikėti mūsų jaunai kartai. Dabar tik porą minučių, pusantros keletą žodžių, šiek tiek šios dienos temos pratęsimui. Pagal tą giminės istorijos dalį apimančią tarpsnį nuo 17 amžiaus pabaigos iki šių dienų, kuris mums buvo žinomas, patikimai dokumentuotas, mūsų susitikimai prieš 6 metus, tokį genealoginį medį nupiešė mūsų Zita Baltrūnaitė. Medžio šakas čia detaliau išskleidė nuo 19 amžiaus. Nu jau minėtų mūsų protėvių Jono ir Ilijonos. Dabar jau galiu patvirtinti, kad čia buvo tik pusė mūsų giminės medžio. Jo viršutinė, antroji, tuo metu žinoma, giminės istorijos dalis. Aš virš 10 metų ieškau giminės giliausių šaknų, pačių tolimiausių mūsų protėvių. Šiandien jau galiu pasakyti, kad pagal iki šiol įvairiuose istorijos šaltiniuose aptiktus dokumentus, istorikų, genealogų svarstymus ir išvadas,
Pagaliau pasiremdamas atliktais genetiniais tyrimais, baigiu rengti Smetonų giminės istorijos pirmąją dalį, nuo pasiekimo ankstyviausių laikų iki jau žinoma 17 amžiaus iki Lėno žūdinio. Šiam darbui pabaigos nėra ir matyt nebus. Bus atrandami nauji dokumentai, nauji argumentai, tačiau to jau atlikto darbo trumpesnį variantą, giminės istorijos chronologinę santrauką, rytoj, prezidento gimimo metinių dieną, grįžęs iš Užulėnio, įkelsiu į Smetonų giminės Facebooko paskyrą. Giminės narius kviečiu susipažinti. Dėkuoju. Labai dėkojame gerbiamam Rimantui Smetonai, kuris, kaip matome, yra tikras giminės istorijos metraštininkas, už tikrai įdomų pasakojimą. Ir toliau mes turime dar įdomų pasakojimų, todėl pakviesiu Sigutę Smetonaitę papasakoti apie savo šeimą ir jos istoriją. Jie pasakos apie brolio Motiejaus šeimą. Apie savo šaką, apie sekantį po Igno brolį Motiejų. Antras Jono ir Julijonos sūnus Motiejus gimė 1864 metais. Tėvas buvo labai darbštus, sąžiningas, šviesus žmogus ir savo vaikus augino taip pat darbščiais ir gebančiais gerbti savo tėvus. Ir visi vaikai buvo pratinami prie darbo nuo pat mažens. Labai gražiai Kazys Binkis aprašė tą laikmetį, kai mažesni vaikai ganydavo paukščius ir gyvulius, o vyresni dirbdavo su tėvais laukuose. Ganyti nebuvo nuobodu, rašė Kazys Binkis, ypač kai kartu ganydavo ir kiti kaimo vaikai. Ganydami Pabarlėny, Pamerkiuose, Išdage, visokių pramogų prasimanydavo. Gyvatės mušdavo, vyžas iš liepų pindavo, birbynės iš lazdynų maišų sukdavo ar iš vytelių kraiteles pindavo. Vėliau paaugus sunkesni darbai laukuose. Būdamas 22 metų, Motiejus, matydamas, kaip sunku tėvams išlaikyti didelę šeimą, nusprendė važiuoti į Liepoją pasiieškoti darbo. Girdėjo ten važiuojančius kraštiečius. Todėl nuvažiavęs, neužilgo susirado darbą geležies fabrike. Darbas buvo alinantis, sunkus, jo labiau, kad reikėjo visą dieną praleisti tvankioje ir karštoje patalpoje. Po kiek laiko Motiejus susipažino su darbščia ir linksma žemaitė mergaitė Barbora Gilčiauskaitė iš Telšių apskrities, Morkiškių kaimo. Po kiek laiko jie ir apsivedė. Tarpukario Lietuvoje buvo sakoma, kad vienas brolis Lietuvą valdo, o kitas akmenis skaldo. Motiejus Liepojoje garsėjo kaip labai stiprus vyras. Sesuo Smetonaitė Elena Raštikienė vėliau rašė savo prisiminimuose, kad tėvas nuėjo susipažinti su lietuviais darbininkais, kraštiečiais, kurie dirbo prie gatvių grindimo ir pamatė, kaip jie skaldo akmenis. Jis nutarė pamėginti, nors niekada kūjo rankose nelaikė. Ir pirmą kartą, kai jį pradėjo ir kai paėmė kūjį rankas, po savo didžiojo piršto kūjos nesutraiškė. Rankos skirtėdavo iki kraujo ir buvo labai sunku, bet jis priprato su laiku ir ilgainiui buvo labai patenkintas, todėl kad galėjo būti visą dieną grynam ore
ir parėjęs girdavosi, kad dabar jau aš pripratau ir akmenis skaldau kaip cukraus gabalus. Motiejui ir Barborai Liepojoje gimė 4 vaikai. Smetonos Liepojoje ilgai negyveno. Nusprendė grįžti į tėvynę. Pradžioje gyveno Kretingoje, po to Palangoje, Žiežmariuose, Jonavoje ir taip keliavo iš vieno miestelio į kitą, ten, kur gaudavo darbo, kur reikalingi buvo akmenskaldžiai. Netrukus prasidėjo Pirmas pasaulinis karas. Sunkus laikai labai palėtė ir Smetonų šeimą. Iš tikrųjų labai vargu. Vaikai buvo maži ir taip pat reikėjo keliauti iš vienos vietos į kitą. Bet neužilgo Smetonai atvažiavo į Kauną. Baigėsi karas ir prezidento padedami įsigijo sklypą Aleksote. Ir pasistatė Motiejus namelį ir nusprendė, kad jau dabar visi vargai baigėsi. Bet čia Aleksoto to namelio kieme stovi iš dešinės Motiejus Smetona su Barbora, toliau Raštikienė su ant rankų laiko pirmą savo dukrytę Laimutę, toliau dėdė Adomas, sūnus Motiejaus vyriausias, mano mama, tėvelis, Raštikis ir mamos brolis. Ir galvoju, kad jau visi vargai pasibaigė ir dabar jau galės atsipūsti. Tačiau prasidėjo Antras pasaulinis karas. Nepriklausomos valstybės okupacija ir 1941 metais, birželio 24 dieną senelis Motiejus, jo žmona Barbora, kuriems tuo metu jau buvo arti 80 metų, ir 3 Raštikių dukrytės buvo išvežtos, ištrentos į Sibirą ir viena neužilgo mirė. O čia šitoje nuotraukoje Barbora Smetonienė prieš pat Antrąjį pasaulinį karą su pirma Raštikių dukryte Laimute. Aš labai gerai prisimenu, kaip jos buvo parvežtos pas mus į Petro Vileišio gatvę iš Sibiro baigusis karui, nes saugumiečiai stengėsi, kad jos badu nemirtų Sibire, atveždavo jom ten tai kokių sušalusių bulvių pusmaišį, tai kopūstų prašvenkusių kokių paraugintų, kad jos tik tai nemirtų badu ir kad rašytų laiškus savo tėvam. Po karo, kai parvežė į Kauną pas mus į Petro Vileišio aikštę, aš labai gerai prisimenu, jos buvo plikai nuskustos, buvo išpurtusiais veidukais. Kurį laiką pas mus pagyvenę, pradėjo areštuoti žmonės, nes jas pas mus atėjo lankyti, matyt buvę galbūt karininkai, atneždavo joms įvairių lauktuvių, prasidėjo areštai ir tėvelis nusprendė, kad galbūt čia kažkokia tai pasala priešais parengta. Jis jas išvežė į Aleksotą, kur valdžia jom paskyrė porą kambarėlių ir gyveno močiutė su tomis 2 likusiomis Raštikių dukrelėmis. Pirmas Smetonų šeimoje gimė berniukas, jam tėvo garbei buvo suteiktas Motiejaus vardas, tačiau nesulaukęs nei 2 metukų Motiejukas mirė. Tada 1901 metais, kovo 10 dieną, gimė dar vienas berniukas. Apylinkės moteris patarė Smetonam, kad reikia, jeigu gims berniukas, pakrikštyti Adomo, o jeigu mergaitė Ievą. Nors Smetonai ir netikėjo šitais prietarais, bet kai gimė berniukas, pakrikštino Adomu. Adomukas augo sveikas, labai linksmas ir išdykęs berniukas. Teta Liutė Raštikienė savo prisiminimuose taip pat rašo, kad jisai buvo išdykęs ir labai mėgo laipioti į aukštus medžius. Ir labai mėgo saldainius, kad dėdė Antanas atnešė svarą saldainių, jis juos visus iš karto suvalgė ir pasakė, skaniausias valgės tai saldainiai. Ir paskiau tėvelis pasakojo, kad visą gyvenimą jis labai mėgo saldainius ir kai pradėjo gauti atlyginimą, nusipirko visą maišą
mergelių liežuvėlių. Tėvelis sakė, kad tai buvo patys skaniausi saldainiai tarpukariu ir valgė, žodžiu. 18 metais Adomas baigė Vilniaus lietuvių gimnaziją ir savanorių įstojo į Lietuvos kariuomenę. Baigęs karo mokyklą pirmą laidą, tarnavo Ulonų pulke. Užsitarnavęs jaunesniojo leitenanto laipsnį, išėjo į atsargą ir 1924-29 metais mokėsi Kauno meno mokykloje. 29-32 metais drauge su dailininkais Pundziumi, Gudaičiu, Steponavičiumi studijavo Paryžiaus aukštojoje dekoratyvinės dailės mokykloje. Grįžęs į Lietuvą, dalyvavo visuose dailininkų sąjungos parodose ir aktyviai dalyvavo meninėme gyvenime. 39 metais Niujorko pasauliniai parodai nutapė dekoratyvinį pano, Steponas Batoras įkūrė Vilniaus universitetą. Šis paveikslas saugomas Putnamio nekaltojo prasidėjimo vienuolyne Amerikos lietuvių kultūros archyvo Alka muziejuje. Jis taip pat sukūrė Lietuvos kariuomenės kūrėjo savanorių medalį. Išliko nemažai jo satyrinės grafikos darbų, aprėpiančių socialinius reiškinius, aktualumo nepraradusius ir šiuo laiku. Tai korupcija, lietuvių emigracija į vakarus, šiandieną lošimo namų ir moralės klausimus, kurie taip pat aktualūs ir didėjimis žudybių skaičių. Bendradarbiavo tokiuose satyriniuose žurnaluose kaip Aitvaras, Spaktyva, Vapsva, Šluota, daugelis darbų išplaškyti arba dingę. Dalis dailininko kūrinių saugoma nacionalinėme Čiurlionio muziejuje Kaune. 2001 metais kovo 13 dieną, tai paveikslai nutapyti, tai aš apie paveikslus. Metų nuo gimimo proga muziejuje buvo surengta dailininko Adomo Smetonos tapybos, grafikos ir karikatūrų paroda. Atidarant šią parodą kalbėjo žmogus, kurį dailininko mirtis gelbėjo nuo bado ir galbūt padovanojo gyvenimą. Tai kaunietis tapytojas, akvarelės patriarchas, šviesios atminties Petras Stauskas. Kartu su Adomu Smetona ištremtas 41, kartu su juo kalėjęs viename lageryje už Poliariją ir kirtęs medžius Šiaurės Uralo taigoje. Jis pasakoja: Adomas man buvo prasitaręs, kad jeigu kas, jo pagalbėje yra įsiūti auliniai batai ir švarkas. Prabudus vieną rytą, gulint ant narų šalia vienas kito, jis ant savo rankos pajuto kažkokį sunkų daiktą. Tai buvo sustingusi Smetonos ranka. Po jo mirties už batus gavau stiklinę naminio tabako, pasakoja Stauskas. Už tabako žiupsnelį galėjai gauti lėkštės sriubos, o už švarką duonos gabaliuką. Jei ne ta sriuba, kažin ar būčiau išlikęs ir kažin ar šiandien galėčiau papasakoti apie paskutinės talentingo menininko ir labai padoraus žmogaus Adomo Smetonos dienas. Inžinieriaus Šarkos, taip pat kalėjusi su Adomu Smetona Sverdlovskio lageriuose, pasakojimo mirusių kalinių kūnai žiemos metu buvo išnešami už lagerio ribų ir sumetami į krūvą. Tik pavasarį, kai sniegas nutirpdavo ir išalusi žemė kiek atšildavo, valkataujančių šunų ir žvėrių apgraužti kaulai buvo surenkami ir užkasami visi vienoje duobėje. Simbolinis dėdės Adomo ir jo tėvo Motiejaus kapas yra Kaune, Petrašiūnų kapinėse. Ten 1993 metais parsivežus iš Usolės Sibirsko jau pradėtų ardyti kapinių, perlaidojo ir senelės Barboros palaikus. Tame pačiame kape ilsisi jau ir mano tėveliai, Antanas ir Jadvyga Smetonai. Iš mano pačios prisiminimų ir tėvų pasakojimų žinau, kad matydamas, kaip labai aš mėgstu piešti, dėdė ir krikšto tėvelis Adomas buvo pagaminęs man mažą molbertą ir leisdavo piešti savo dažais. Jis svajojo, kad suėjus 11 metų nuveš mane į
meno mokyklą Šveicarijoje, į kurią buvo priimami garbūs dailiai vaikai. Likimo ironija. Dėdė 1942 metais mirė stalininėme lageryje už Poliarinio rato, o aš suėjus 11 metų buvau ištremta į Rytų Sibirą. Taip, apie Eleną. Taip. 1903 Liepos 14 gimė antra dukrytė, pirma dukrytė, antras vaikas, o 1905 metais gimė antra mergaitė Emilija. Emilija augo labai silpnutė ir mirė nesulaukusi 11 metų, palaidota Debeikiuose. Sunkus buvo Smetonų gyvenimas ieškant darbo, šeima keliavo iš vienos vietos į kitą ir pagaliau atsidūrė Vilniuje. Čia Elena įstojo į Vilniaus Vytauto Didžiojo gimnaziją ir baigus ją norėjo būti mokytoja. Tačiau tėveliai pritarė jos svajoniai ir žinojo, matė, kad jie negali jiem suteikti jokio išlaikymo ir kad jie nepajėgs ją leisti į Kauno Saulės mokytojos seminariją. Elenos svajonė išsipildyti padėjo dėdė Antanas, prezidentas, ir ne tik padėjo dukterėčiai įstoti į seminariją, bet ir paskyrė jai stipendiją. 1922 baigusi studijas, Elena buvo paskirta vadovauti Žiežmarių pradžios mokykloje, vėliau Kauno 37 pradžios mokyklai. Kaip tik tuo metu ir įvyko lemtingas susitikimas su Stasiu Raštikiu, būsimu šalies kariuomenės vadu, generolu, krašto apsaugos ministru. Aha, čia šitą nuotrauką, tai čia mes, tada Liutė Raštikienė, Laimutė, Meilutė ir aš ten kamputyje, labai nekokybiška nuotrauka. Stasio Raštikio karjera labai greitai kilo ir jiem gimė pirmoji dukrytė, po 7 metų gimė antra dukrytė, Meilutė, ir 40 metais prieš pat lemtingus įvykius gimė trečia dukrytė. Laiminga šeima net nenutuokė, koks skaudus likimas jų šeimos laukia. Kaip žinome, kad jie buvo išskirti ir, žodžiu, tragedija. 1908 vasario 1 gimė dar vienas sūnus. Tai mano tėvelis. Tėvas Motiejus labai mylėjo savo jaunesnį brolį Antaną. Visą amžių jis didžiavosi juo, tai jo garbė ir pavadino sūnų Antanuku. Būsimą prezidentą jis neždavo į mokyklą rudenį per purvus, žiemą per sniegą ir pusnynus, dažnai dar ir maišą bulvių ant peties užsimetęs, kad vaikas nebūtų alkanas. Ieškant darbo ir keliantis iš vienos vietos į kitą, šeimos gyvenimas buvo sudėtingas, todėl Antanas kartu likęs su tėvais toliau keliavo iš vienos vietos į kitą. Nes Adomas ir Elena jau turėjo savo gyvenimo, kad ir sunku, bet savo gyvenimo kelią. Tėvelis pasakojo, kad kai jie persikėlė į Kauną, tėvelis pradėjo lankyti jėzuitų gimnaziją, Kauno jėzuitų gimnaziją. Pasakodavo tėvelis apie griežtą drausmę gimnazijoje. Rytais pamokos prasidėdavo malda, per ilgąją pertrauką būdavo koplyčioje mišios. Advento ir gavėnios metu galima buvo vaikščioti tik tai ant stogo ir kalbėtis negalima buvo. Jaunuoliai pavydžiai žiūrėjo į Rotušės aikštę, kaip linksmai šnekučiuodamiesi vaikščiojo jaunuoliai ir kiti žmonės. Kartą atvykęs į gimnaziją vyskupas jaunuolius ragino pasirašyti, kad niekada gyvenime neims nei lašo degtinės. Daugas iš gimnazistų žinoma pasirašė. Tėvelis nesutiko pasirašyti, motyvuodamas, kad jis nežino, kokios gyvenimo aplinkybės gali jį priversti padaryti tą
tą tokį žingsnį ir išgerti tą lašelį, už kurį pasirašytų, kad jisai negali, kad niekada negers. Vienas iš vienuolių pasakė, toks jaunas ir jau sugedęs. Nors tėvelis visą gyvenimą išliko saikingumo alkoholiui pavyzdžiu. Tėvelis baigęs jezuitų gimnaziją, mokėsi, išvyko į Čekoslovakiją ir Miradės Kraliovę, mokėsi, studijavo statybos ir meniškos kalbystės amato, atsiprašau. Bet grįžus, baigęs mokyklą, jisai ilgai sirgo ir jam buvo šlapias pleuritas ir jisai gulėjo Raudono kryžiaus ligoninėje tais tuo laiku, kada prasidėjo visi lemtingi įvykiai. Tai tas buvo dar, žodžiu, truputį anksčiau. 1931 m. vasario 14 įvyko prezidento sūnėno Antano ir bajoraitės Jadvygos Neniškytės vestuvės, tuoktuvės. Iš Aukštaitijos, iš Turtvario rajono atvykusi Jadvyga Neniškytė susituokė 31 vasario 14, jos sutuokė kanauninkas Juozas Tumas Vaižgantas, taip pat lankydavasis Neniškių dvare, nes kai aš atsiprašau, čia peršaukiau truputėlį, Jadvyga Neniškytė, mano mama, su savo broliu atvyko į Kauną tęsti mokslą ir apsigyveno pas Maironį, Maironio namuose. Pana Marcelė, Maironio sesuo, priėmė juos pas save, davė 2 kambarius 2 aukšte, langais į sodą ir leido gyventi, kadangi Maironis dažnai lankydavosi ir mano mamos tėvų Neniškių dvare. Jisai atvažiuodavo apsilankyti pas Panemunėlio kleboną Budrikį ir aplankydavo tuo pačiu ir Neniškius. Taip pat lankydavosi ir Vaižgantas, taip pat lankydavosi vyskupas Baltarokas, bajorai Kliučinskai. Neniškiai buvo labai vaišingi. Dabar mama. Mano tėvai apsivedė ir gyveno Vileišio gatvėje Žaliakalnyje. 1932 metais vasario 6 dieną gimė sūnus Antanas Tomas, o 1937 gegužės 17 dukra Sigutė Marija. Mama baigusi Aušros mergaičių gimnaziją įstojo į Vytauto Didžiojo universitetą, medicinos fakultetą, bet baigusi tik 2 kursus dėl sveikatos pablogėjimo mokslo universitete teko nutraukti. Metus laiko dirbo švietimo ministerijoje, po to baigusi teatro studiją iki 48 metų, iki tremties dirbo Kauno jaunojo žiūrovų teatre, o 41 mamos tėvai ir brolis ištremti. 46 pasibaigus karui mama gavo suklastotą savo mamos vardu pasą, tėvas jau buvo miręs, nuvažiavo į Barnaulą, Novosibirsko rajoną ir parsivežė savo mamą į Lietuvą. Mano mama buvo labai drąsi moteris. Čia mes atostogauja Palangoj, čia aš dar mažytė, tėvelės močiutė. Taip. Tai aš truputėlį dabaigsiu čia. Mano mama buvo drąsi, kaip sakiau, moteris, ryžtis Stalino laikais važiuoti į nežinomą tolimą Sibirą, ieškoti savo tėvų, buvo tikrai prilygstantis žygdarbiui veiksmas. 48 metais, gegužės 22 dieną, mūsų mama iškeliavome į tolimą ir šaltą Sibirą. Brolis tą naktį nenakvojo namie, pasiliko Lietuvoje. Tačiau jam Lietuvoje pasilikus vienam 16 metų amžiaus be namų ir tėvų iš tikrųjų buvo labai sudėtinga.
Tačiau, kad ir kaip buvo sunku, jis po ilgų kliūčių ir sunkumų pagaliau baigė medicinos institutą ir eilę metų dirbo gydytojų neuropatologu. 2005 apgulė Karmėlavos kapinėse. Ta pačią naktį, kaip ir mes, tėvelis ir jo mama Barbora Smetonienė, įpusėjusi jau 9:10, pas kurią jis tą naktį nakvojo, antrą kartą vėl buvo ištremta ta pačia kryptimi kaip ir mes. Laimutė ir Meilutė buvo jau paslėptos. Čia mes dar prieš tremtį, kaip tik tai mes Petro Vileišių namo kieme. Tremtyje praėjo beveik 16 mano paauglystės ir jaunystės metų. Su tuo pačiu likimo draugu sukūrė šeimą, jau gavę dokumentus, nors mano šeimai buvo uždrausta grįžti į Lietuvą su 5-mečiu sūneliu, mes vis tik tai ryžomės važiuoti į tėvynę. Tėvai pasiliko, nusprendėme, kad pirmiausiai mėginsime laimę mes. Lietuvoje nebuvome laukiami, ilgai neturėjome kur gyventi, viskas buvo nacionalizuota, reikėjo ieškoti prieglobsčio. Laikinai apsistojome pas vyro tėvus Plutiškėse, jie taip pat tremtiniai gavę dokumentus, tačiau suteisė gyventi Lietuvoje ir grįžo į savo namus. Pradėjom ieškoti darbo, kadangi turėjau medikės diplomą, medfelčerės. Kreipiausi į Kauno miesto sveikatos skyrių, bet gavau neigiamą atsakymą. Pase buvo įrašytas straipsnis, pagal kurį neturiu teisės gyventi LTSR. Tuomet mėginau kreiptis į Kapsuko rajono ligoninę. Vyrgydytojas pasižiūrėjo į mano diplomą. Diplomas mano buvo, aš baigiau su pagyrimu ir gavau raudoną diplomą. Pasakė, gerai mokytės, gerai dirbsit, neprapulkit. Šešupės kolūkyje atidarome naują medicinos punktą, kai tik tai gausim įsakymą iš ministerijos, galėsite ten dirbti. Aš laiminga nuėjau į miliciją registruotis. Ir ten iš karto gavau šaltą dušą. Būdintis pažiūrėjęs į mano pasą, paklausė, kokia mano mergautinė pavardė. Aš pasakiau Smetonaitė, nors prieš tai pagalvojau, kad gal reikia sumeluoti ir pasakyti mamos pavardę. Būdintis paskambino, atėjo viršininkas ir pasakė, per 24 valandas privalote išvykti iš Lietuvos. Po to buvo malonės prašymai, ašaros, ilgas laukimas be vilties. Pagaliau iškviesta buvau po poros mėnesių į Kapsuko vykdomąjį komitetą. Kabinete prieš mane sėdėjo kokie 8 ar 10 vyrų. Jų veidai nieko gero ir nežadėjo man. Prasidėjo klausimai, kodėl grįžote, kodėl būtent į Kapsuką, gal vyrgydytojas Giraitis jūsų giminė. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tęsiasi nepakeliamai ilgai. Aš sėdėjau ir automatiškai atsakinėjau jų klausimus. Pagaliau išdrįsau paklausti, koks atsakymas atėjo iš vidaus reikalų ministerijos. Jie man pasakė, kad atsakymas išėjo pagal mūsų vietos valdžios nutarimą, o mes nusprendžiam, kad jūs turite išvykti per 24 valandas. Tada aš pasakiau, kad aš neturiu pinigų. Jeigu reikia, tada jūs mane vežkit patys. Vyrai tyliai pasikalbėję, prašė išeiti į sekretorės kabinetą. Aš ten prasėdėjau gana ilgai ir širdį tokia tuštuma buvo ir jokios vilties, žinoma, neturėjau. Pagaliau pakvietė atgal, todėl vėl panašus klausimai. Toliau vėl panašus klausimai, kodėl ir kas ir kaip ir taip toliau. Aš jų beveik negirdėjau. Bet pagaliau išgirdau, laikinai leidžiame. Pradžioj nepatikėjau savo ausimis, kai pagaliau suvokiau, kad vis tik tai man leidžiama laikinai pasilikti Lietuvoje. Ir tada man pasidarė labai graudu ir aš pradėjau verkti. Mano inkvizitoriai pašaipiai paklausė, tai ko jūs dabar verkėt? Taigi mes jums leidom laikinai gyventi Lietuvoje. Kai šiek tiek susivaldžiau, paklausiau, ar aš galiu dirbti ten, kur mane paskyrė vyrgydytojas Giraitis.
Atsakymas buvo, jeigu po tokios kiaulystės, kokią jūs iškreipėt Giraičiui, jis jums leis, tai dirbkit. Visa apsverkusi aš atėjau į gydytojo kabinetą, sustojau ant slenksčio ir laukiau, ką jis pasakys, nors negalėjau kalbėti, žinomas, iš susijaudinimo. Giraitis žiūrėjo į mane ir matyt suprato mano būseną, jau jam buvo aišku paskambinta, jis viską žinojo ir pasakė, kad jūsų laimė, kad aš nepaklausiau jūsų, aš jau buvau atostogų nuotaikos, ruošiausi išeiti po keletos dienų ir aš tiesiog jūsų nepaklausiau, jūs nekalta. Ir jūs nekalta, pas ką jūs gimėt. Ir dirbkit, mes jūs vertinsim pagal darbą. O tikrai, jeigu būčiau žinojus, kas jūs tokia, tai būčiau tikrai negalėjęs priimti, nes yra griežtas saugumo komiteto įsakymas be jų žinios nieko nepriimti. Gyvenau ir dirbau tame kolūkyje apie 11 metų. Darbas man labai patiko, sekėsi. Ne kartą gavau pareigas ir apdovanojimus, net kartą gavau raudoną perveikiamąją vėliavą už pirmą vietą Respublikoje. Svajojau tęsti mokslus medicinos institute. Mokiausi lietuvių kalbos gramatikos, nes visi mokslai mano buvo rusų kalba. Skaičiau literatūros kūrinius, vaikščiodama pas ligonius ir lankydama fermas kolūkio. Mokiausi eilėraščius pagal programą. Lankiau Kapsuke paruošiamuosius chemijos kursus. Tačiau panaikinus vakarinį, kaip tik tai tais metais, stojau studijuoti defektologiją, nes buvo artimiausia man kaip medikai, kur aš galėjau panaudoti savo turimas žinias. Baigusi mokslą dirbau Kapsuko vaikų poliklinikoje logopedė. Prasidėjus atgimimui pagaliau man buvo leista grįžti į Kauną. 66 metais parsivežiau į Lietuvą ir sunkiai sergantį tėvelį, tikėjausi paguldyti į Kauno klinikas. Tačiau visos pastangos buvo beviltiškos. Nors Eleschoras Giraitis, priėmęs mane į darbą be saugumo komiteto žinios, žinojo ir tada turėjo daug nemalonumų ir žinojo, kas jo laukia ateityje, jis padėjo. Aš visada liksiu dėkinga Eleschoras Giraičiui, kurio dėka tėvelis buvo gydomas Kapsuko ligoninėje, toliau Romanijos sanatorijoje, pasveiko ir dar gyveno virš 20 metų. Taip pat esu dėkinga ir visiems Kapsuko rajono ligoninės medikams, nes nuolat jaučiau jų tylų palaikymą. Tėvelis nuolat kalbėjo apie giminės, apie Užulienį. Labai ilgėjosi seniai matytų giminių. Pagaliau 1976 metais atsirado galimybė aplankyti Užugerį. Jaudinanti akimirka buvo, kai Verutė Smetonaitė, Igno dukra, su kitais giminėmis pasitiko mus ant namo laiptelių ir paklausė tėvelio, kas toks būsit? Ir tėvelis atsakė, Antanas Motiejaus. Tuomet vyko ir pirmas ir mano susipažinimas su brangiais giminėmis. Toliau kuklus pasivaišinimas ir kalbos. Važiavome, žinoma, prie Lėno ežero. Vaikščiojome tuo metu dar apleistą, po dar apleistą Užugerio dvarą. Mus lydėjo šviesios atminties Rimanto mama, Anelė Smetonienė ir Virutė. Aš ten buvau pirmą kartą ir man buvo nepaprastai įdomu ir jautru klausytis jų pasakojimo apie laiką, kai tame pastate vyko gyvenimas. O dar ne kartą vyko tokie giminių susitikimai mūsų senelių. Va tuomet, čia mano tėvelis, vyras ir Algirdas Muleranka, jau įtai šiandien yra čia. Kur Rasa? Va, Raselė. Buvo nepaprastai malonu su jais visais susipažinti. Po to, žinoma, ne kartą dar lankėmės. Buvo susitikimai.
Atsiradus galimybė atgimimo pradžioje prezidento anūkas. Čia aš dar pirmiausiai buvau kažkur tai. Atsiradus galimybė atgimimo pradžioje prezidento anūkas pianistas Antanas Smetona apsilankė Lietuvoje ir kartu su kitais Smetonų palikuoniais dalyvavo savo senelio gimimo dienos iškilmingame minėjime Užugeryje, bei surengė keletą koncertų Vilniuje ir Kaune. Bet dar vieno lapo aš neturiu. Taip. Tai mes čia, tie susitikimai buvo labai jautrus ir Rimantas visur dalyvavo ir kiti pusbroliai jo, ir Julius, ir Alfonsas, ir visi buvo labai malonu ir žodžiu, tikrai mes labai buvom, va čia, pavyzdžiui, tai buvo irgi dalyvauja. Dar, matot, tie susitikimai kartais praeidavo, tada buvo Respublikos redakcijos tam pastate, kur dabar vyskupija. Ir ten buvo išleistuvės, kai jisai buvo pirmą, dabar aš neprisimenu, antrą kartą darėm tokias išleistuvės, jisai davė koncertą, žodžiu, labai šilti, labai malonus, labai taip. Ir man taip pat, kada prasidėjo atgimimas, aš turėjau galimybę, gavau iškvietimą nuo mano mamos giminių į Torontą, į Kanadą. Ir iš ten ėjau prašyti į Amerikos ambasadą taip pat leidimo vizos į Ameriką. Telefonu kalbėjau su teta Elena Raštikienė. Žinoma, tuo metu dar aš negalėjau važiuoti, dar neturėjau vizos, o tada, kada aš jau gavau vizą, tada Aliutė buvo jau mirus, labai gaila. Telefonu kalbėjau su Marija Smetonaitė, prezidento dukra, jinai gyveno Sankt Peterburge ir aš dar irgi negalėjau su jie susitikti, tik tai porą kartų kalbėjau telefonu. Bet už tai aš buvau Clevelande ir turėjau galimybę net ir pagyventi pas Birutę, pas Juliaus žmoną, pas prezidento Marčią. Va čia mano pirmas apsilankimas pas juos ir mes sodelėje čia sėdėjome ir kalbėjomės. Tada Birutė buvo labai šilta ir labai maloni, nes jos kartu su mano mama mokėsi Aušros mergaičių gimnazijoje. Pas ją ant sienos kabojo nuotrauka, kur jos 4 mergaitės, tame tarpe ir mano mama ir Nasvytytė. Tai paskutinį kartą apsilankiau Vytauto prezidento paskutinio anūko namuose 2016 metais birželio mėnesį. Jis vienas buvo likęs jau iš visos šeimos prezidento. Buvau labai maloniai sutikta, aš pas juos apsistojau ir Vytautas vežiojo mane po Clevelandą, mes nuvažiavom, aplankėm ir kolumbariumą, visas kapines visų, nes jau ten buvo palaidota ir Smetonaitė, ir jos vyras Valiušis, pulkininkas, ir Julius, ir Antanas, žodžiu, vienintelis Vytautas, ir mes su juo praleidome labai daug laiko. Jo žmona Ketrin taip pat labai maloniai sutiko ir vaišino mus pietumis. Čia dar viena nuotrauka, kur jo Vytauto dukra Marija ir Ketrin žmona. Žodžiu, buvo labai malonus susitikimas ir aš jiems, aišku, labai dėkinga už šiltą priėmimą. Tai buvo mano paskutinė kelionė su jais pasimatymas. Kol kas tikiuosi, kad gal dar ateityje pasimatysim. Ačiū labai, aš atsiprašau.
Dabar prisiminimais apie jauniausią prezidento Antano Smetonos seserį Juliją, kitur rašoma Julijona Smetonaitė, mums papasakos Jolanta Baltrūnaitė. Jauniausia Antano Smetonos sesuo Julytė gimė 1878 vasarą, kai Antanui buvo 4, kartu su sesutėm Marija Morta, broliukais Igno Motiejumi bei Antanu. Jos vaikystė prabėgo tėvų Jono ir Julijonos Smetonų namuose Užulėne. Kai Julytei sukako 8, mirė jos tėtis ir šeimos galva tapo vyriausias brolis Ignas, kuriam ir teko rūpintis visa gausia šeima. Kaip ir jos broliai bei sesutės, Julytė lankė Taujėnų pradinę mokyklą, kurioje galbūt ir užgimė jos noras šviesti, lavinti ir mokyti, vėliau nuvedęs ją mokytojos gyvenimo keliu. Paskui gyvendama Aknystose dvare Anykščių rajone, būdama jo ekonomė, Julytė tapo ne tik dvaro mokyklos direktorė, tačiau savo rūpesčio negailėjo ir bitutėms, nuolatinėms jos gyvenimo palydovėms. 1908 metais Julijona gavo mokytojos diplomą ir įsikūrė Vilniuje. Šiame mieste ji tapo aktyvia Lietuvos moterų sąjungos nare. Jos rūpestinga altruistiška siela čia rado daug svarbios veiklos. Ji gynė moterų teisės, puoselėjo blaivų gyvenimo būdą, nes svetimi jai ir buvo kultūros klausimai. 1916–1932 metais Julijona Deveikių pradžios mokykloje dirbo mokytoja. Ten ji buvo pradinių klasių mokytoja ir mokyklos vedėja. Pasakojama, kad visur kur jį pasisukdavo, aplinkiniams dalydavo šviesą, suvienindavo bendruomenę įvairioms kultūrinėms veikloms. 1928 metais Julijona tapo Šaulių sąjungos nare, vėliau įsitraukė ir į Tautininkų sąjungos veiklą. Iš Deveikių Julijona grįžo arčiau gimtųjų namų. Lėno pradžios mokykloje ji toliau mokytojavo ir dar tais pačiais metais, 1932, kai buvo nuspręsta Užulinėje statyti naują mokyklą, Julijona tapo šios mokyklos statybos komiteto nare. Aktyviai įsitraukė į mokyklos statybos procesus. 1935 metais Užulinio mokykloje atvėrus duris, Julijonai ėmėsi ugdyti ir mokyti pradinių klasių mokinius bei vadovauti visai mokyklai. Paraleliai prasidėjus dvaro statybai, jai teko ir atsakomybė prižiūrėti naujai kylančius Smetonos dvaro pastatus bei rūpintis dvaro ūkiu.
1937 metais šalia savo tėvų namų, kuriuose užaugo, ji pasistatė pirmuosius savo namus, kuriuose ji ūkininkavo. 1941 metais Julijona su pirmaisiais tremtiniais turėjo atsisveikinti su savo tėvyne, iš kurios gyvulių vagonais ji buvo vežama į tremtį Krasnojarsko krašte. Tada ji nežinojo, ar į tėvų žemę kada besugrįš. Kai po kelių metų kalėjimo ji buvo pripažinta pilnai neįgalia, Smetonaitė buvo perkelta į neįgaliųjų koloniją, kurioje praleido daugiau nei pusę dešimtmečio. 1950 metais Julijona Smetonaitė, tremtyje palikusi brandžiausius savo gyvenimo metus, grįžo į savo gimtąją žemę, į savo namus, Užulenio kaime. Su giminėmis gyveno savo sodyboje, pagal galimybės rūpinosi ūkiu, augino bites ir praėjus dar dešimtmečiui, 1962 užgeso, palikdama prisiminimus apie save, kaip apie šviesę, mokslo troškusią ir savo žinias dosniai dalinusią, pažangę, nepriklausomos Lietuvos moterį, kurios likimas būtų susiklostęs kitaip. Jei Lietuva, Oskaro Milašio žodžiais tariant, būtų turėjusi privilegiją subręsti. Pristatymą, kas tai yra Julijona Smetonaitė, jauniausia sesuo, kuri iš tikrųjų turėjo artimiausią ryšį su broliu ir tikrai, kadangi ir patys šeimos nesukūrė, tai tiesiog visą laiką buvo labai arti prezidento Antano Smetonos šeimos. Na, o dar norėčiau pasiklausti, ar visi eidami laiptinę matėte tautinį kostiumą? Tautinis kostiumas, ne šiaip savo čia pas mus yra eksponuojamas, tai prezidentienės Sofijos Smetonienės tautinis kostiumas, kurį ilgus metus išsaugojo prezidento dukteriečios, prezidento sesers Mortos dukterys. Taigi šis kostiumas būtent šią progą istorinėje prezidentūroje yra eksponuojamas. O dabar apie prezidento Smetonos seserį Mortą Krikštaponienę, prašysiu prisiminimais pasidalinti audio kantrutę. Ačiū mikrofoną. Vyresnėlė prezidento Antano Smetonos sesuo Morta gimė 1871 metų pačioj pabaigoje, gruodžio 13 dieną senų stiliumi. Vaikystė prabėgo tėvų namuose, išsitaugino jaunėlę, prižiūrėjo jaunėlę seserį Julijoną, taip pat perėjo kaip kaime visas profesijas: žąsų ganytoja, tėvenėlė, išmergė, verga. 1900 metais, būdama 28 metų, ištekėjo už Joną Krikštaponį. Tekėti labai nenorėjo, nes jaunasis buvo 16 metų vyresnis, Morta atrodė, kad jis yra per senas, bet brolių Igno, taip pat būsimo prezidento Antano patariama, kad jaunikis raštingas, tvarkingas, ištekėjo. Nutekėjo netoli į kitą gatvės pusę, tame pačiame Žulinio kaime, per kokias 5 sodybas. Sodyba buvo maždaug dabartinėje vietoje, kur stovi prezidento paminklas. Gyveno, užaugino 5 vaikus, dar 4 vaikai, 3 sūnus, Jurgis, Jonas, Petras, dukrelė Ona, mirė nesulaukė 1 metų.
Koks buvo gyvenimas tam kaime, labai charakterizuoja mūsų mamos, jauniausias Mortos dukros Verutės, Veronikos, šeimoje vadinama Verutė, prisiminimai, kuriuos jai papasakojo brolis. 19 metais, 19 metų antroji pusė, traukiantis per Lietuvą vokiečių kariuomeniai, tėvai su vyresniu broliu, vyriausiu broliu ir vyresnė seserim slėpė miške ir patys slėpė miške gyvulius, o namus saugojo 7-5 metų broliai ir mama, mūsų mama, 2,5 metų. Į kiemą užsukus vokiečių kareiviams, broliai liepdavo mamai tūpti ant aslos ir greitai bandyti atlikti gamtinius reikalus. Vokiečių kareiviai, pamatę tokį vaizdą, greitai bėgdavo iš trebos, baisiai bijodami užsikrėsti šiltį. Kaip visi manoj Lietuvoje stengiasi vaikus ugdyti, kaip kiekvienoje šeimoje vieną iš vaikų stengiasi išleisti mokytis. Šioje šeimoje tai buvo mamos brolis Juozas. Jisai mokėsi, į brolį Juozą labai šefavo teta Julijona. Mokėsi pradinį mokyklą Jureikiuose pas Julijoną, vėliau pas mamos pusseserę Raguvos progimnazijoje, baigė Marijampolės gimnaziją. Įstojo į karo mokyklą, tapo Lietuvos karininku. Vyriausias brolis buvo Antanas, gimęs 1900 metais, tėvai jau buvo seni ir ant jo laikėsi visos pusės. Šeimai didelį įtaką padarė išsikėlimas į vienkiemius. Sudėjus Mortos 12 hektarų ir senelį Joną 12 hektarų, iškeitė juos į 55 hektarus dirvonų. Žemė ėmėsi ten, kur norėjo, tiesiog Julijono patarė imkis tenais, kur nieks nenori, kad žmonės negalėtų šnekėti, kad Smetonos giminės ima ten, kur pati geriausia žemė. Žemė be galo sunkiai plėšė, arės pasiknygė po 3 arklius, reikėjo iškirsti krūmus, sausį. Prieš karą buvo jau išdirbta 20 hektarų žemės, ūkis buvo stiprus, laikė 16 karvių, turėjo savo jautį, augino bekonus. Prezidentas Smetona, užvažiuodamas į savo dvarą, laikas nuo laiko lankydavo šeimyną ir džiaugiasi jų pasiekimus. Jam tai buvo kaip ir visos Lietuvos mažas veidrodėlis, atspindys to kilimo. O po to užėjo 30 metai. Ir Smetonos giminė gimtajame Vidurinio kaimo pasidarė pakankamai vietos. Vidurinio kaimo sėjusios vietos pirmininku buvo paskirtas Jonas Daraškevičius. Daraškevičius buvo prezidentienės Smetonienės auklėtinis, kurio Smetonienė rūpinasi neturėjo požiūrį. Motina dirbo Smetonos dvare skalbėje. Prezidentienė Smetonienė rūpinosi jam taisyti geresnę koją, rūpinosi, kad jis įgautų profesiją, mokė į bacijų, o jis patapo Sovietų pirmininku ir pradėjo terorizuoti visą Smetonų giminę. Terorizavimas tai būdavo daugiau kabindavo moteris, prie vyrų nelįsdavo, nes vyrai buvo stambūs. Tarp kitko apie vyrų stambumą norėčiau pasakyti, kad Juozas Krištaponis buvo stipriai sportavo mokydamasis. Mėtė rutulį, stumdė rutulį, mėtė viską. 31 metų Lietuvos čempionate laimėjo 2 vietą. 35 metais taip pat 2 vietą stumdamas rutulį. 36 metais buvo jo aukščiausi pasiekimai. Laimėjo rutulio stūmimo, disko metimo, pirmąsias vietas. Ir dar kad būtų pilnas kompletas, paėmė šuolį su kakliu bronzinį apdovanojimą. 37 metais vėl buvo pirmos vietos disko laimėtojas ir rutulio stūmimo bronzinis laimėtojas. Taip pat 36 metais dalyvavo pirmose lengvai atlečių tarptautinėse varžybose Latvija ir Lietuva.
kaip rinktinės narys. Latviai ten lietuvių dėl sutaršė. Apie tautinius drabužius, ar jūs galėsite pasakyti, mes turime štai nuotrauką, kaip atrodo. Ne, tai dar truputį aš tai apie, kaip sakyti, tolimesnį. Terorizavimas, minėta mano Jono Dariškevičiaus, susivedė tai, kad įsikūrė komjaunuoliai, tai buvo kaimynai Kavaliauskai, mamai ten einant, galėsim bažnyčią, nutrenkdavo dviračių nuo kelio, pasakydavo, tau Smetonas tiesiog negalima vaikščioti su vietiniais kariais. Po to užėjo karas, Dariškevičius pabėgo, Kavaliauskus vietiniai žmonės norėjo sušaudyti, būtent tiek mama, tiek kažkuris iš brolių žmonės atkalbėjo, Kavaliauskai pasidarė išveitimį žmogelį. Užėjus antrai okupacijai, 44 metų rudenį, sovietai iš šeimos išsivežė vyriausio brolį Antaną. Po savaitės turėjęs piešęs iš Ukmergės, pasakė, kad išvedė, suėmė dėl to, kad reikia ištraukti iš miško brolį Juozą. Ir davė tam reikalų savaitę laiko. Šeima priėmė sprendimą trauktis į mišką. Brolis Antanas išvedė savo žmoną ir ką tik gimusi sūnų, kuriam buvo gal 2 savaitės pas žmonos tėviškę į Raguvą. O likusi šeima pasitraukė į mišką. Mortos vyras, Jonas, tuo metu buvo 88 metų. Namiškiai norėjo jį palikti namie, bet jis irgi įsiprašė į mišką. Slėpėsi girininkai iškastame bunkeryje. Po 2 savaičių Mortos vyras Jonas bunkeryje mirė. Pradžioje buvo palaidotas sausesnėje vietoje miške, vėliau partizanų perlaidotas kapinės. Gyvenimas bunkeryje buvo be galo alinantis, ir šeima nutarė, kad reikia kažką daryti ir kažką keisti. Broliai liko miške. Vyresnėlė sesuo Elena su 3 vaikais išvažiavo pas vyro tėviškę į Užunėvėžių kaimą, o mūsų mama Verutė grįžo į Triokus. Ir sprendė, jeigu manęs nekabins, ten po mėnesio ar kito parsivešiu mamą, seserį ir gyvensim toliau. Deja, lapkričio 1 mamą suėmė, nuvarė pėsčiomis Taujėnus, tenais prasidėjo pirmi tardymai, daužymai, po kelių dienų pervedė į Ukmergę, palaikė kelias dienas Ukmergėj, Ukmergės saugumą, vėliau perkėlė Ukmergės kalėjimą. Tai buvo 7-asis LTSR NKVD kalėjimas. Šiame kalėjime taip pat buvo žiauriai tardoma, daužoma. Broliai tuo metu buvo miške. 45 metų sausio 12 įvyko Lėno mūšis, kuriame žuvo brolis Juozas, Vyčio apygardos įkūrėjas, taip pat sesers Elenos vyras Antanas. Kitas brolis, vyriausias brolis Antanas buvo sužeistas. Taip pat patalpintas Ukmergės ligoninėn, vėliau perkeltas Ukmergės kalėjimą, kuriame vasario 8 dieną 45 metų mirė. Kaip visi mirė Ukmergės kalėjime, palaidotas Ukmergėje, pravoslavų kapinėse, nežinomam kape. Užėjus į kapinės, po kairę pusę matosi tokie neaiškus kapai. Po šito mūšio mamos tardymų kalėjime baigėsi, vėliau 45 metų Liepos mėnesį jinai LTSR karinio tribunovo nuteisiama 10 metų lagerį ir plus 5 metai tremties. 45 metų pabaigoje papuola į Šilutės lagerį, po 4 mėnesių perkeliama į Būpiškių kalėjimą, nenorėdama, kad būtų išvežta į lagerį Sibirę. Mama visą 45 metų žiemą išbuvo kalėjime, apsimesdama, kad nesupranta, kad jinai yra ieškoma ir šaukiama. 45 metų pavasarį ištremiama į Sefkus Baslavo lagerius Kemerovo srity. Čia, kaip sakyti, buvo malkų ruošimas, miško kirtimo darbai.
sąlygos buvo žiaurios. Kažkuriuo momentu mama, būdama 1,91 cm ūgio, svėrė tik 45 kg. Tuo metu jinai gavo 4 savaičių atleidimą nuo darbo ir truputį pagerinta maitinimą. Lageris buvo bendras su kriminaliniais kaliniais. Pradžioje tame lageryje buvo 3 politinės kalinės lietuvaitės. 50 metais perkelta į Karlavo lagerius, į Kazakstaną. Čia buvo asmens skaldyklos, plytų parodymas iš krosnės, pamatų kasimas. Vėliau 52 sąlygos pagerėjo, perkelė į žemės ūkio bandymų stotį, kurie jau nebetrūko duonos ir šitą atsigavo. Grįžo išbuvus pilną laiką, 54 metų rudenį, Tėviškę. Padėjo sunkiai, nes išvežė, o grįžti reikėjo susiorganizuoti pačiai. Žmogui, kuris nieko toliau Ukmergės ar Dauguvos nebuvo. Kūrėsi be galo sunkiai, tos pačios bėdos kaip visiems buvusiems tremtiniams ir kariniams sudaromui. Buvo pasakyta, susiras darbą, tada priregistruosi. Kaimynų pagalba pavyko įsidarbinti Žūrinę gydytojai, arklių prižiūrėtoją, pusę alga 25 rūbliai. Iš visų brolių buvo dar brolis Simonas, kuris taip pat partizanavo, bet kol mūšio metu buvo kitam būry. Po kažkurio susišaudimo, suskaičiavę savo kailinių, skranuosi 16 skylių nuo pulkų, ir ne viena pulka ir nekliūdė, nutarė, kad reikia iš miško trauktis. Pasitraukti iš miško, gyvena nelegaliai, bandė kurtis Ramygaloje, Panevėžyje, Šiauliuose, buvo papuolęs su liga į Kauno klinikas, čia buvo atpažintas, iš klinikų atbėgo pas pusbrolį Svičiūną, glaudėsi. Šeimoje buvo 45 metų rugpjūčio 30 dieną ištremta žmona ir duktė. Dukterį Gražinį buvo 2 metai. Iš Sibiro grįžo 58-ais, šeima susibūrė. Priėmė sprendimą, kad reikia legalizuotis ir Simonas 60-mečio pabaigoje legalizavosi. Pragyvenęs daugiau negu 10 metų Lietuvoje nelegaliai. Jo duktė Gražina baigė konservatoriją, buvo Kauno valstybinio choro dainininkė. Ir visą sovietmetį jai kaip 2 metų tremtiniai, taip ir nekartą nebuvo leisti išvykti į užsienį su gastrolėmis. Pati Morta pasitraukė, gyvenusi su vyresnėje seserimi Meleta, tai 3 jos vaikais, įsikūrusi prie Raduvos. Vertėsi be galo su žmonėm perspėjus, kad gresia trėmimai, šeima persikraustė į Šiaulius. Ten taip pat sekėsi be galo, gyveno varganai. Vėl perspėjus dar kartą traukėsi toliau į gimtąjį mamos Kartanų kaimą, kuriame 50 metų spalio 1 dieną mirė. Palaidota pusiau nelegaliai, mirties liudijimas išrašytas praėjus 2 savaitės po mirties. Namai buvo stribų sudeginti 45 metais. Šeimos archyve yra išlikę 3 mamos jaunėlės Mortos, dukters ir Rūtos iš karinės nuotraukos, pačios Mortos mirties liudijimas ir laiptinėje stovintis Smetonienės dovanotas mamai kostiumas. Tokiu būdu tas kostiumas išliko be galo, sunku pasakyti, išlaikė į gynybos užžūrinį. Tiesiog mes per lagerius tremtis praeidinėjo, grįžus iš tremties, mama jį atgavo. Deja, apie nieko daugiau nepapasakė. Turim šeimoje atsikalbėję tokį sprendimą, kad jisai yra gautas 20 gimtadienio proga. Tai tiek. Ponia Dalia Strelčiūnienė mums trumpai pristatys dar vieną seserį Marijoną Jasiukonienę,
O turbūt dar daugiau kalbės ne apie Marijoną Jasukonienę, o apie prezidento dukterėčią, Marijonos dukterį Eleną Jasukonytę Strielčiūnienę. Aš atsiprašau, kalbėsiu atsistojus, nes ir aš 50 metų priklausos Seimo. Man visada smagiau kalbėti, kai aš matau auditoriją. Prezidento šeimoje 5. vaikas buvo sesuo Marija. Marija turėjo 4 vaikus. Viena iš jos dukterų, Elena Jasukonytė, buvo mano vyro mama. Kadangi aš šitą šeimą atitekėjau 61 metais, aš daug labai negaliu papasakoti. Tuo labiau, kad tada buvo tokie laikai, 61 metai, kada mes ir tuokėmės paslapčia bažnyčioje. Ir aš nežinojau, kad mano vyras yra prezidento sesers anūkas. Jis man šito net nesakė. Jo tėvelis Romanas Strielčiūnas, jisai kalbėdavo, kad raštikis buvo atėjęs, dar kitas veikėjas, kad jis turėjo pažįstamą iš tos nepriklausomos Lietuvos laikų, bet kad jie yra tiesiog jau prezidento šeima. Tai aš šitą sužinojau tik tai apie 88 ar 9 metus. Čia yra keletas skaidrių, aš jūsų ilgai neradinsiu, aš pakomentuosiu tas skaidrės. Tai aš nemoku į mikrofoną kalbėti, visą laiką kalbėdavau be mikrofono. Tai čia yra mano vyro Marinos Elenos Jasukonytės ir vyro tėvelio Romano Strielčiūno vestuvės Kaune 31 metais. Juos sutuokė taip pat Vaižgantas. Ta vestuvinė nuotrauka yra pas mus namuose. Ir vyras paskui jau man rodydavo, kad čia jau reiškia vestuvių nuotrauka. Ir ponia prezidentienė jiems vestuvių proga padovanojo 2 kavos servizus. Tie servizai, vienas iš jų pavyzdys yra čia prezidentūrai, o antro liko tik tai lėkštutė. Tai labai saugoma mūsų šeimoje šitas servizas. Čia yra vienas meisenų, pusėje porcelianas, o ta lėkštutė yra čekiško servizo. Nuo karo metais ten viskas buvo, jie gyveno nedideliam namelį, berniukai bežaisdami dalį to servizo aišku sudaužė, bet namuose pas mus dar liko keletas puodelių ir va ta viena čekiško servizo lėkštutė. Šeima Strielčiūnų gyveno nedideliam namelyje Žaliakalny. Tačiau pas juos, bet čia yra mano vyro tėvelis ir mamytė. Mamytė mirė labai jauna, 65 metų, o mamytės mama Jasukonienė yra palaidota Lėno kapinėse. Ji mirė 62 metais. Mes kada važiuodavom į Smetonų gimtinę, į Užulėnį, visada aplankydavom močiutės Marijos kapą Lėno kapinėse. Gal dabar toliau truputį greičiau. Taip, vyro mama labai mėgo siuvinėti, buvo labai darbšti moteris. Va čia jų namuose yra siuvinėtas kilimas ir jinai su vaikais nusifotografavusi. Čia dar nepriklausomos Lietuvos laikais. Tie rankdarbiai yra keletas jos išlikusių, jie yra muziejuje. Aš juos muziejui padovanojau, kad pamatytų kiti žmonės, kokios darbščios buvo mūsų mamos, močiutės, kaip jos neleisdavo veltui laiko. Čia jau yra visi 3 vaikai. Vyro šeimoje buvo sesuo Ramutė, jis pats buvo vidurinis ir jauniausias brolis Julius. Dabar apie tai, kodėl aš dabar klausau ir galvoju, kaip nukentėjo giminės visi, kurie turėjo Smetonų pavardę. Šitą šeimą mano vyro aplenkė tos nelaimės, aišku, jie gyveno labai sunkiai po karo metais, jūs kas prisimenat, žinot, tačiau jie buvo laisvi Lietuvoje. Tėvelis vyro buvo baigęs istoriją ir vokiečių kalbą Vytauto didžiojo universitete, jis dirbo mokykloje po karo metais. Vyras taip pat mano baigė aukso medalių jėzuitų gimnaziją dabartinę, jis apsigynė disertaciją, dirbo dėstytoju, dar prieš tai dirbo mokslinio tyrimo institute, kuris buvo
dirbo karo pramonėje, priklausė Maskvai, buvo labai slaptas. Jeigu būtų saugumas sužinojęs, kad jis yra Smetonos giminaitis, aišku, jis būtų nematęs nei to instituto, nei to mokslinio darbo. Tai kadangi 2 kartus buvo keista pavardė, Jasiukonytė tapo Strielčiūnienė ir matyt saugumas šito nesusekė. Žinoma, šeima čia yra su auklė, čia su kitais giminėm yra vyro tėvelis, mama. Pas juos, nors mažas namelis buvo Žaliakalny, bet visada gyvendavo giminės kažkokie. Tai iš tremties grįžę, tai kažkuris atvažiuodavo mokytis į Kauną. Taip atvažiuodavo pas gydytojus ir nors vietos buvo mažai, bet jie visus priimdavo ir visi tilpdavo. Čia yra Elenutė Strielčiūnienė, kaip mes ją vadinam, močiutė Elenutė, 56 metus. Jinai nepriklausomybės laikais dirbo banke kasininkė, bet paskui, kada po kelių metais buvo 3 vaikai šeimoje, jau jai eiti į darbą nebuvo kaip. Augino pomidorus, augino daržoves ir šeimai savo ir pardavinėjo. Žodžiu, tie laikai Lietuvai, kaip jūs žinot, tikrai buvo irgi labai nelengvi. Tačiau šita šeima įsilaikė ir, kaip sako, ištentė visus nepriteklius, vaikai sulaukė nepriklausomybės. Šitam namelyje, Užulėnyje, mes susitikdavom jau kai prasidėjo atgimimas. Krikštaponytė, Verutė Juodienė, apie kurią pasakojo jo žentas, jinai mums pasakė, kad Smetonų giminė susitinka Užulėnyje, kur turi sodybą, ir ten labai mus visada priimdavo, nuoširdžiai gyveno Algirdas Muleranka su žmona Albinute. Visada važiuodavom ten per prezidento gimtadienį, o čia yra vieno bažnyčio, visada būdavo mišios ir visada prezidento portretas ten ir, žinoma, giminės ir visi vietiniai žmonės labai daug atvažiuodavo iš kitur žmonių, dalyvaudavo mišiuose ir minėjimuose Užulėnyje. Tai aš su ta šeima tiek buvau susijus. Čia prezidento gimimo diena 130 metų, čia buvo karininkų ramovai. Žodžiu, mes dalyvaudavom visų renginiuose, kiek prisimenu, kiek žinau, aš jums tiek ir pasidalinau. Daugiau turbūt ten jau nieko, atsiprašau, dėl garso nemoku kalbėti mikrofoną, nes nepratus. Ačiū. Poniai Daliai Strielčiūnienei ir tikrai mūsų renginys jau gerokai užsitęsė, bet aš dar norėčiau pakviesti muziejaus direktorę Renatą Mikalajūnaitę ir visiems šio renginio dalyviams muziejaus direktorė taip pat nori. Labą dieną. Pirmiausia, aš turbūt turiu atsiprašyti už tą tvankumą, už tą sauną, jau atleiskit, nepykit, kokios jau mūsų sąlygos, bet labai smagu, kad jūsų labai daug. Labai smagu, kad susirinko tiek prezidento Smetonos giminių ir palikuonių ir labai ilgai jūs nevargindama noriu jums padėkoti ir kiekvienam iš jų įteikti ne visiškai naują knygą, bet pačią išsamiausią knygą apie mūsų istorinę prezidentūrą ir ten labai daug apie prezidentą Smetoną ir kitus abu prezidentus. Tai labai ačiū, kad jūs pas mus atvažiavote. Tai labai visiems dėkoju ir kviečiam paragauti jau to gimtadienio torto. Dar norėtumėt žodį?